Atviras pokalbis. Tęsime atvirą pokalbį. Vilniaus meras Artūras Zuokas mūsų laidoje ir turim klausytojos skambutį iš karto. Labą dieną. Labą dieną. Prašom klausti. Kreipiuosi į merą ir elektroninių paštų buvom parašę raštą, pridedami dėl Užupio. Vilniaus mieste, čia kalba yra Paupio gyventojų vardų. Kreipiuosi šiuo atveju 13-14 namų, čia prie tiltelio, prie Vilnelės. Buvo kreiptasi į savivaldybę raštų gyventojų dėl statomų draudžiamų vietoj visoj Paupio gatvėj transporto priemonių. Ženklas buvo gale Užupio, nes per visą Užupio Paupio gatvę, kaip žinia, statyti taip draudžiama. Tačiau vis viena, matyt, nevietiniai, galbūt kiti pravažiuojantis žmonės, netidus vairuotojai, vis viena stato toje vietoje, Paupio gatvėje, transporto priemonės. Ką daryti, kaip spręsti tą klausimą, norėjom pasakyti. Merė, tai pats gyvenate ten? Ne visai ten, bet be abejo Užupyje gyvenu. Tai tikrai dėkoju, aš dar šiandien pakalbėsiu su policijos pareigūnais, kad sustiprintų kontrolę ir priežiūrą eismo ženklų laikymosi. Ir aišku, taip pat įpareigosime, kad ir mūsų saugaus miesto tarnybos patikrintų Paupio gatvę. Tik čia vėlgi yra tam tikras juridinis kazusas. Vilniaus miesto savivaldybės viešosios tvarkos tarnybos gali tikrinti ir imtis priemonių gyvenamosiose zonose, o jeigu tai nėra vadinama gyvenamoji zona, tai tik policija. Bet kuriuo atveju dėko aš išgirdau ir dar šiandien iškart palaidos paprašysime, kad mūsų tarnybos imtųsi priemonių.